Vyte, linkėjimai tau. Vis tą video pamirštu pasakyti, mat dabar smontuoju šitą video. Praėjo tarp kitko jau metai, kai jisai šitas video guli pas mane, aš vis niekaip negalėjau smontuoti. Bet šiandien atėjo ta diena, kada dviejų mažų dalelių video su mūsų kelionė tą dieną į Brytvų slėnį, kalną, bus įrašyta ir tu taip pat pamatysi. Taigi, linkėjimai Vyte, Vytautai. Vat, o kas nori pasakyti, kad labai greitai eina laikas. Jau praėjo metai ir kelios dienos po to laiko, kai mes ten važiavam. Iš tikrųjų, tai geras diena, geras kartas buvo, gera diena, įdomi. Įdomiai praleidau, nesigailiu. Nes įdomu pabūti įdomiose vietose, nors tada buvo irgi šalta, bet kada čia nešalta? Sakykim, šiom dienom to pati melodija, taip pat irgi šalta, ir šiandieną buvau mieste, irgi šalta. Nu, bet tokia šio krasto specifika. Lietuvoje dar ne taip šalta būna. Va, o kas liečia šiandieną, tai toks pastebėjimas, kad laikas greitai eina ir ta diena buvo faina. Na ką, mes jėga. Ką tik Vytė sakė, kad liko 6 kadrai, bet pažadėjo rasti dar vieną kortelę savo aparatų. Todėl mes drąsiai galim fotografuotis, filmuotis, iškilauti. Neskaitant to, kad man reikia šiandien ir namų parvažiuoti 2 valandas kaip eikom. Teks važiuoti po planus. Nu. Šiaip gan aukštai užlipęs esu, va. Tokie vaizdai. Smagu. Smagu čia. Nu, nu tokie vat vaizdeliai. Tai va, trumpas reportažas baigtas, einam gal po truputį. Bet čia rimtai kreidiniai akmenys kažkokie. Bet jie irgi trapas ir per galvą gaut, nei per kočią. Kaip rūsai sako. O kas jie? Kur eina? Čia gera vieta pašakinėti vasarą. Galėjo. Čia yra meškerė su telefonu. O žodžiu, pasivaikščiam pakrantę. Traukiam toliau, dabar važiuosim, ieškosim kavinės. Yra ir gerai žinančių, kurie randasi. Va, tuškasim. Paskui žiūrėsim, pavėsim, pasivaikščiam toliau. Pora žodžių į kamerą. Ką jūs man taip šitą išvyką? Kol kas gerai. Gerai, gali būti, ne? Patenkinti viską oru? Kol kas oras normaliai. Okay. Nu, mesgi aš irgi noriu pasakyti iš savo pusės, kad transporto problemos kol kas neturiu, patenkintas irgi. Nereikia vairuoti, veža. Galiu stebėti gružėtis vaizdais praplaukiančiais iš lėto. Čia tai įdomu, tie puffinai čia pasivaikščiai, pasižiūrėti. Puffinų nedaug, paukščių kitokių daug, pavadinimą nežinau kokie. Pats mažiausiai buvo panašiasi mini pingvinus. Vienas tupėjo grinė ant skrandžio, tu ant skardžio. Vėl mašiną apspjaudo. Svar mašiną, nu į kartą spjaudo ant jų mašinės ir valau. Bet baisi, ane? Baisi, sakė. Žiauriai. Saubas, kitą saubas. Siaubas. Siaubas. Saubas. Siaubas. Parėro nori, ne nori. Dėkui. Tu kaip pavalgysi normalus maistą. Va, čia turim panoraminį vaizdą mes. Tai va, žiūrėkit, klausykit, nesakykit, kad nematyt ir nežiūrėt.
nieko. Užlipam pažiūrėti brytvų. Vien žodžiu, atvažiavom ant potvinę, maladės vyriukai. Nu? Reikia žinot, kada važiuot. Aišku. Nu, tu žiūrėj, ką visi kėdės ant to šlapio betono. Čia mūsų dėdė Audris nusprendė lipti kalną. Lygumų ieškoti. Įveikė pirmąjį etapą. Nu, pasirodyk savo šviesą veidę. Apakis ant su viena akim su žiūrodais. Sėkmingai nusileido ir dabar šturmos paleontologijos aukštumas. Ta prasme, lis į urvą neprašomas. Bet kada atredaguoti visą tą? Pensiją atredaguoti. Nebūtė. Čipsenėlė. Брали, только апатинья куна дали столько. Нет, я же ты видишь все кадры. Šį kartą užlipau gan aukštai. Jaučiuos kaip žvaigždė dabar, filmuoja, fotografuoja. Naro įranga. Ką tik rasta buvo naro įranga. Žemiau nebelipsim. Vai, pažiūrėk, matai greitai skaitai. Aha. Lipsim, pasižiūrėsim, kas ten skaitai. Nereiškiai. Kiti žmonės iškirtis pašnekės, kiti iškirtis. Nu. Tėtis su dukra pasikalba, jo, viską. Iškiai video jums. Nu. Gersim arbatą dabar šiltą. Gerai, matai. Tavo fotikų fotinų dar? Jisai filmuoja. Filmavim visą suskaitę. Esam užygai, kaip iš kangliškai. Susakėm fish and chips. Chips and fish. Šiaip kaip savyje tokio, nes čia šilta jau. Jis man mirgsi iš ekrano. Tai gal ir kilios nuo joking? What do eggs say when instead of are you joking? Are you joking? Yeah. No. Tu mane juokini, you mean joking. Are you seriously joking? Ah, man kodėl, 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 Maniana. Vienas žodžiai. Hasta maniana, amigo. The girl you could have asked. Mokomės mes ispaniškai truputį. Kalbam angliškai, kai kas šią mes kalbam. Por favor. Verčiam lietuviškai. Excuse. Excuse. Tietam ne? Čia rūsų atsirado.
biški pavaro rusiškai, niekai nekreipdės. Nu, da, dėmesio. Tu bar, koks jis sunkenimis. Taip pat tėvai raumenis yra trapuojas. 11 metų, bet... Bet lengva. Bet lengva. Dar numesim per tvorą dabar stebėkime. Gal mes biški prailginsim teleskopą. Kai aš krysiu, žinok, man bus minkščiau, nes minkštesnė už žemę. Kas tau pasakė? Oh, tu brali, kokie kietai. O kaulį kietai, neįdomu. Žiūrėk, pykžolės geltonas auga. Andai? Suolas ir pykžolės. Anturgausna ir tiziukas nešim. O, gerai. Žmonės. Fū, liūlis, nesivalys, nesriukės. O ne! Pavargu. Nusipurdė tą kreušį. Adriu, dabar tu man nešim. Kiek sveri? 72 be batų. Nežinau, kiek aš tave toli nešiu. Nekelk, trukį gausi. Nu, tai maži vaikai kelia, trukį gauna paskui. Taip, nesveikia. Kai tau sakėsi mane nešokti? Negali dar sveikatas atgauti. Nesunkiai. Ne, manau, kad net svorių nepajūtų tėtis. Nepajūtų kažkas vietų, tas bent tikrai apštiu ar vaiką nešokti. Vat matot, vat. Yra tokių stiprių žmonių, kurie net nesportavė, gali išlaikyti didelį atstumą, didelį svorį, didelį krovinį. Ir tai yra realybė. Negalvokit, ką mes čia jokavim, čia yra realybės šau, todėl ką aš turiu žiūrovus. Dėmesio dėdė Vytautas čia išsišnirpštė. Taip. Klausyko, gal tu servetėlį laisvą turi virėjo? Čia į kamerą tai esu. Ne, šiandien. Puisus, nargliais, ką jis man siūlo. Dieve, dieve. Pirinos nedėdėjo. Taip vat ir būna. Pirinos nedėdėjo. Tai nieko, aš jis žolės išsišnirpšė. Aš tada šlapę. Šlapę turi švarę, nori? Šlapę. Jo, bet švarę. Su jūros vandeniu sušlapinta. Ne, tiek tu pagalvojau. Ne, su natural produktus. Naturally produktus, ok. Baby wipes, gerai? Baby wipes, spėšim liaudrius. Ten su aliejai specialiais viską. Nu, nežinau, nežinau. Jeigu nori vieną panaudot, 99 dolerio, sakė. Audriu, duok dolerio. Valiutą skaityklo pas mus. Kiek varna tokia graži. The rarest baby wipes in the world. Ok, tu prankoji fotoaparatą, jis pagalvau, kad išsitraukti jau nuskrydę. Kaip sako, visų varnų neišfotografuosi, visų fotoaparatų nespėsi išsitraukti laiko. Taip va. Lydiaudis lietuviškai varo, čia atvykiai, klausykit, kiek tik norit. Šiandien gerai, galima. Bilietų šiandien reikia. Jūs nepergyvinkite, mes greitai jas pratesim. I can see him.
Gal koks sužeis? Ne, šiaip. Tai rodo. Geras. Sveiki gyvi, vėl grįžę į mūsų kanalą, portalą. Norim pasakyti, kad savo kelį netikėtai sutikom ir pamatėm. Labai keista traktorių. Aiškiai, jau reikia keisti nieko kai kurias detalės. Taip, štai tas traktorius. Labai panašus į buldozerį. Gerai, toks ir buvo savo laikais. 17 metų modelis. Liuksinis. Žmonės labas. Nu, žmogų pasitraukia. Sakė, žmonės labas. Kaž pasitraukia. Jeva. Kodėl čia neveikia? Jeva. Kai kas, aišku, nesupranta, kodėl neveikia variklis. Manau, kad žmonės... Negali, aš tau paskaitį duosiu. Nusus man. Čia varnas išnešė... Ne, žinai, kas šartas išnešė variklį po cilindrą, po cilindrą. Vidurinis faust. Vėl aš batų nepasikeičiau, nu jomajo. Šarkos išnešiojo šito traktoriaus variklį. Po stumoklį, po cilindrą. Žodžiu. Jis... Vytė, tu mane atsiusi nuotrauką paskui. Nu žodžiu, leidžiamės prie surudysio traktorius. Vytas sakė, kad apskaičiuot kampus leidžiantis. Ne, kad kaip žmonės galėtų šalygą atveikti, bet žinai. Aišku. Leidžiamės žemyn. Lietus lyjas, matos, dumblinas. Sukibimo paviršius batus su šita dirva. Nerealus. Nerealus vaizdai. Traktorius surudys. Iš šūdanį liko. Sakyčiau, rusiškas traktorius, bet čia ruso amžių nėra buvę, ačiū Dievu. Dar nespėjo perplaukti. Traktorius paliktas kažkokio neatsakingo valstiečio. Okupantai nespėjo perplaukti. Vytautas žvengia. Negali. Čia atvažiavom po to traktorius pažiūrėtume šiandien. Aš jį nufilmuosiu iš visų pusių. Aha. Ne, aš... Man į kadrą netilko, labai didelį. Trak, mašal. Vardu pavadinė kažkas laivą. Va, gražiai, aš tarnu fotinu tam mėlinam fonu. Čia gražiai, man tie apsilūpė dažais. Kadrai atrodo būtų. Galim tai iškart kapitoną padaryti, gimė. Nu, galima. Tikra jūra. Dabar aš jūsų video garsų trakti. Jo, dabar video rašau. Štarpyt, kad tu irgi kadrė. Koks aš tau kadras. Kadras, kadras. Kokai vykai, ne? Tuo yra Yorkshire rožė simbolis. Yorkshire rožė. Šitas simbolis vadinasi Yorkshire rožė. Su drakonu prieki galvą. Čia? Čia vadinas sugedęs traktoristas, užstoji savo sagutę, užstoji visą vaizdą. Čia vadinasi mamytė man pramušė padangą. Aišku. Gali būti gražus vaizdas, gražesnio kaip su mumis nėra. Čia vadinasi nešvies man į akis. Šviesa į viršų.
Čia kaip kaulai du išmesti kažką. Ar čia su šaknim augalai gal? Ką tik pagalvojom, kad du kaulai. Aš pagalvojau, kad du kaulai vištos. Kažkas išmetė maistą iš jūros, bet pasirodė žalių stebai. Aš tai vienais metais nufotinu, taip žinai, grinai apačioj bangas iš apačios teko fotinu. Tik šis fotoaparatas yra vandenio. Po bombom? Bet nesu šito objektyvų. Apie kaip nuo porslų kokių nors? Nu, gal nuo porslų, žinai, bet greitai kreis ištrauks irgi kaip nieko nėra. Suvytis su mikrofonu. Nesu, jis yra čia. Ačytis tik tai dantelį nuimtis dabar. Man blicė. Aš kur aš nekišau jį. Toliau matos tunelis kažkoks. Vytė filmuoja kranto linijas. Mes dabar atvykom ant potvinio. Čia būna atoslūgiai, galingi potvinio. Ir netgi. Vat ką tik Vytė papasakai, važiuojame mums į priekį, kad būna kai kas, kai būna atoslūgis, eina į jūrą. Jūros pusė gilumą pasivaišyti, nespėja iki potvinio grįžti. Yra diskelis žmonių. Hu. Nu. Nu, tai bus tokį kabinį. Nu, tai viskas grįžta gal. Nu, tai ką man dabar daryti, jau? Taip, čia yra už kamelinio namo užveisiu. Nes vieno. Už namo užveisiu, iš nuvaras. Ateik, atrasim tau vietą. Ateik. Nerandu, kad ten vietą. Taip neblogai išėjo. Už kuršliukų. Kas tik ir buvo? Vietas su sparnais. Jūra pats. Nu, o tu dumi dar jodą kažko. Nu, čia jodas. Čia tenais tik nebuvo. Nu. Tunelis. Čia kaip atoslūgis yra, tai va, pra tą ten matai, kur tas reikom. Pra ten praeini ir aplinkų žaini. Bet man nieka nėra. Normaliai slūksta, nu? Normaliai. Ir ten tų akmenų, kaip dar pamatysi, ant akmenų daug fosilijų, nu. Toks, nu, kaip trokvelis yra, bet jūsų į akmenį lindė. Jūs akmenė? Jo, jo, akmenė, bet jis kaip po vandenį. Tai pamatysim. Čia pležas gerantė. O gal negali? Žiūrėk, čia nuošliužu šliužu. Iš kur tiek purvo? Jo, į žemės. Šliužu? Klausyk, ne taip ir saugiai, kad čia. Ne, nesaugiai neatsakyčiau. Rimt iš jų. Gal nau turistų yra pradėjus? Sako, nuošliužas za granicą yra. Tu tada pasimėtėjai. Ką tik pamatėm šviežią nuošliužą. Visiškai tikėtina, kad po tų nuošliužų lyko. Poro lietuvių turistų. Reigatėlė.
porą lietuvių turistų, bet jų ambasada neieško. Neapsimoka. Per daug didelės išlaidos. Ir pat jeigu būsit kur netoli nuošliaus žvarkatoje, būkit atsargiai. Mokėti už pervežimą Lietuvon. Šitas nuošliaužas. Žiūri apie išvežę. Rimtai čia biškį nubėgė. Ir tu krantą biškį nubėrė. Geras. Būtis mano neaišku gurganas. Paleidit kaip atskirą nangrį. Na ką daryt, nu žinot. Vis tiek reiks kažkaip savarankiškai. Dabar pergyvės. Vėlim dėl suvartinės. Atrodo, kad ką būtas buldozeris jo ant krašto. Eikit atsipatėlį. Pradėti ridenti, man dėl savo mažai. Taip, aš ieškau. Čia yra nemokamas kreidos gabalėlis. Vytautas tarė, kad čia nemokamas kreidos gabalėlis. Jei būčiau žinojęs, aš mokyklai mokydamas, kad čia yra nemokamai kreidos, būčiau čia gyventi važiavęs. Stebėk, o čia yra raudona kreida nemokama. Aha, plyta nuglūdinta iki... Mokykitės, kol aš gyvus, čitės pakai aš žyv, kad gavau jo. Nu, mokamės. Žiūrėsim, ką jis dabar čia daryt. Vytė rašo čia, buvo Vytautas, Audis... A, V. Audis Valentinavičius. Audis Vytautas. O dar vienos radės neparašėte. Ir suteršiau natūralią gamtą. Vat kieno radės. Suteršiau natūralią gamtą. Ką padaryt? Per šalto jau. Galima. Aš šprutėtas gyvūtis. Ko jam tada? Iš kalvų erelis. Čia kalvų liūtas. Vaikystėje. Čia mūsų Audrius valgo menkę. Jau kada man pasirožė? Jau dabar šipsokis.